tiesiog laikas turėjo toliau tiksėti. Tačiau dabar Lietuvos rytas gali atlikti paskutinį išpuolį ir Corey Fisheris. Štai taip, tokia kėlinio pabaigos vinis. 24-20. Derikas Lau, jam užtvarą stato Egidijus Dimša. Dimša po krepčių prieš Vaidotą Volkų. Derikas Lau dar kartą prašo užtvaros. Lau ieško Dimšos. Puikus Deriko Lau perdaimas. Egidijus Dimša. Du taškai ir pražanga. Koks suokalbis tarp Deriko Lau ir Egidijaus Dimšos. Kokiu rungtynių momentu?